LRT metų apdovanojimai. Metų ambasadorius. Režisierė, prodiuserė, dokumentinio kino kūrėja Giedrė Žickytė. Už pasaulinį pripažinimą pelniusi filmą Šuolis. Aš čia laisvė. Išskirtinį pasakojimą apie vieno žmogaus ir mūsų visų laisvę. Režisierius Laurynas Bareiša. Už į Lietuvą atvežtą sparnuotą liūtą. Istorinį apdovanojimą tarptautinėme Venecijos kino filmų festivalyje. Menininkas, dizaineris, inžinierius Julijonas Urbonas. Už vizionierišką požiūrį į architektūrą ir atstovavimą Lietuvai Venecijos bienalėje. Portale lrt.lt balsuokime už nepamirštamus darbus, įkvepiančias ir į priekį judėti padedančias organizacijas ir iniciatyvas. Iškilmingoje ceremonijoje įteiksime LRT metų apdovanojimus.